Nu va, ir žiema. Sakau, kad pavojinga. Kol kas saugiausia čia nuoj gulėt. Ryšio nėra. Turiu priimti svarbų sprendimą savo gyvenime. Labas rytas, mūsų kempingė su palapiniai. Lyja. Šiandien trauksiu salos gilumą. Orai visiškai nepalankus. Žada nuo rytojaus saudra. Bus stiprus vėjas, bus lietus. Bus sniego ir bus didelis minusas. Tai bus sunku pasakyti net, kaip viskas seksis ir yra sunku pasakyti. Ir tos upės tikriausiai bus pakilusios, net neįsivaizduoju, kaip jas teks skirsti, bet labai noriu link savo vieno objekto, kurį turėčiau pasiekti rytoj, tikėkime. Bet orai kelia tikrai rimtą iššūkį. Neįsivaizduoju, kas manęs laukia, bet neketinu ir pasiduot. Tuoj rinksios palapinę, viską pasikroviau, viską pasiruošiau, manau esu pasiruošus, matysim, kas laukia toliau, į naujus iššūkius. Lyja, pasipirkau vaistų šiek tiek, nes kas taip negerėjo, tai reikia laikytis. 11 valanda, jau galima mint. Užsipirkau dar maisto. Tai va. Va, matosi Hengifos krioklys štoli. Irgi vienas tokių, galima sakyti, populiaresnių. Bet kad jį pasiekti, tai čia valandą reikia dar peškom eiti, kilti. Plius minus atrodo arti, bet taip nėra. Reik šiandien kuo daugiau kilometrų numinti. Čia pažiūrėsim, gal kažko šilto galima atsigerbus. Šiaip norėčiau naujų maišiukų. Mano jau prakiūro, kažkaip netuos, silpnesnis pasiemė. Net tokius tors. Davė man maišelį papildomų. Kartos kakavas prieš tą krioklį. 10% statumas. Minu. Bet jeigu aš šitoj spėjau atsidurti prie Asijos kažkaip ryte ir jau traukti šiek tiek link to pagrindinio kelio, galbūt viskas įmanoma, bet šiandien turiu labai daug numinti. O kai tokios įkalnės, tai čia laikas senka ir aš negaliu greitai minti. Sudėkinga. Nelengva visą dieną važiuot, va, prieš vėją ir įkalnės. Turiu jau 55 km. Iš šiaurės yra 3 keliai link Askijos šitą kalną, kurį noriu pamatyti labai. Tai mano yra F910. Tai va. O po to aš nežinau, kada prasidės bekelio kažkur tenai. Kol kas tokie vaizdai. Mano tikslas, mano objektas, Askijos ugnikalnis, yra kažkur va tenai. Tai šiandien jau vakarėje jau bus tamsu, nieko nebesimatys, bet realiai niekur nepraleisiu, nes aš kol kirsiu šitą vietą, tai čia vaizdai nepasikeis. Tiesiog man reiks dabar taip pervažiuot, dar truputėlį tiesiai, ten tas ledynas yra didžiausias. Ten jau gal audrotė eina, ten išvis nieko nėra, ir ten tamsu irgi. Tenai rojus. Noriu pamatyti ugnikalnį, maršrutas toksai, ir nusprendžiau surizikuoti. Tai bus tamsa, o čia nieko nėra. Tik aš ir mano dviratė.
dieną prieš vėją, per lietų. Ir taip į Rykalnės, ir dabar dar Rykalnė vėjas. Dabar sveik kosmosas. Šitą lentą dabar gerbė. Reikia pasistatyti palapinę, pasižiūrėti, kas bus rytoj iš ryto. Plius jau nieko nesimato, visiškai tamsu. Čia prie kelio, bet nesvarbu man jau visiškai. Tai svarbiausia, kaip dabar pastatyti palapinę. Čia va yra kažkokie... Tenai kažko, tai radau tenai šitą, bandau dabar atstumti, tą jau nepakeliu, šitą va, užsidėsiu nuo vėjo, nes net palapinės negaliu statyti. Pasidariau užuovėje, kad pastatyt palapinę. Statom. Su akmenim. Kitaip be šansą. Eina savo, ką tik įlindau palapinę. Žiūrėkit. Akmenys. Viduj, laukia taip pat. Vėjas toksai kosminis. Užtrukau 1,5 valandos. Taip sunku buvo pastatyt palapinę. Kažkaip pasistačiau, tikiuosi, nenupus. Stengiau sutvirtinti tikrai labai. Dabar reikia čia susitvarkyti dar viską. Ir dabar neturėtų nupus, nes čia jau ir daiktų dabar pilna. Tai jau vėjas yra... Aš nežinau, kas bus rytoj. 81 km, 80 šiandien. Rytoj parodysiu jau viską, labai pavargau, einu ruoštis, miegot. Vau, dienelė. Nu viskas, pastačiau tvirtovę, žinokit. Iš visų pusių apsidraudžiau su akmenim iš lauko pusės, su akmenim iš vidaus pusės, daiktai paskirstyti tą lygiai. Turėtų nenupūst manęs. Miegosiu šiandien su šalmu, tai dar akmuo čia atskrisi į galvą, nes jos tiesiog nupučia. Šiek tiek pavyko numigt. Jau neužilgo švis, tai reikia jau plano. Čia mašinų nelabai važiuoja, esu tiesiog įstrigus, vėjas didžiulis, jisai dabar kils, kad tai reiškia, kad man čia negerai pasilikti. Šiandien dar kyla vėjas ir aš bijau, kad suplėšęs man čia palapinę, bus šalta, bus sniego. Ir aš iki ugnikalnio nors liko apie 80 km, bet aš šiandien pasieksiu, man reikia suktis atgal, kad ir kaip būtų gaila. Negaliu važiuoti į priekį dėl orų. Negaliu likti čionai dėl vėjo, nes jisai kyla. Kritinė situacija kelionės. Sprendimai svarbus labai. Viskas priklauso nuo to, kaip priimsiu sprendimą. Nepasieksiu ugnikalnio, turiu suktis atgal. Bandyt pakuotis. Bandyt grįžti. Reikia grįžti. Kito kelio nėra. Šviesa.
Galima po truputį varyti. Viskas. Susipakavau viską. Trauksiu atgal. O vienas geras dalykas. Gražus vaizdas. Snieguotas kalnų viršūnės. O dabar palyvėjo. Ir nuo kalno, nes vakar visą laiką kilau. Čia labai aukštai. Tokie vaizdeliai. Bent tie gerai. Bet praktiškai viršas taip ir atrodo. Nu, va tokie dabar vaizdai. Leidžiasi. Šiaip dabar yra minusas. Minus 2, naktį gal buvo minus 4. Sninga, krenta snaigės. Jeigu jau dabar taip sninga, tai įsivaizduokit mane tenai kaip būtų užsnygę. Šokas. Matomumo nulis. Čia tai lyja. Nėra taip, kad snygtų. Traukiu dabar į tą patį miestelį, į tą patį kempingą. Ten pabūsiu šiandien. Rytoj trauksim į šiaurę. Reiks išsiaiškinti dėl kelių. Vienas uždarytas, žinau. Tai matysim, kaip čia gausis. Aišku, gaila. Ugnikalną nepamatyt, bet nu yra kaip yra. Nes sausai neramiai negaliu suvalgyti. Lyja ir vėjas. Nėra kaip pasislėti. Kosmosas išmetė šiek tiek. Labai stiprus vėjas atviroja ir dviej. Pavojinga. Sudėtinga. Pavojinga, sudėtinga. Dar kažkur 7 km. Netikėtas vėjo smūgis. Nu jo. Nesitikėjau ir bam. Sakau, kad pavojinga. Į grevį dabar nuvažiavom. Kosmosas. Taigi, pavežė mane tie prancūzai iki čia parduotuvės, o čia parduotuvė šalia kempingo, tai atvažiavau jau į kempingą 3 valandą, jau džiavinuos drabužius, išsikrausiau, varau vlogelį sumontuosiu. Tai kol kas oras, tai tikrai nedžiugina, palapinės dar net nestačiau, aš nežinau, čia kas bus, kadangi čia akmenų sunkiai rasiu, tai matysim, žiūrėsiu pagal situaciją, kokias yra darbelių prie kompiuterio, tai reinu išnaudosiu šitą laiką. Buvo nerealios 2 dienos, šiandien iš vis čia kokia diena, tai kosmosas. Susipažinau su Islandijos orais ir panašiai, tai va, tai dabar kol kas į šiaurę, bet į šiaurę kelias uždarytas, kurio man reikia, ten daug sniego ir panašiai. Taip pat paledėjo, tai gali būti ledu ir panašiai, reikia palaukti, kol aprims šitą audrą. Tai numatysim, sunku pasakyti kažką dabar, bet šiai dienai ačiū, kad žiūrit, tikiuosi bus įdomu pamatyti tos nuotykius.
džiaugios, kad viskas gerai, sveika gyva. Tai va, tai šiandien jau iki ir susitiksim kitą dieną. Ate!